vakaras, mėlyje krepšinio gerbėjai. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos. Ir šiandien Vilniaus Siemens arenoje įvyks BetSafe LKL savaitės rungtynės. Šiandien čia Vilniaus Lietuvos ryto ekipa susitinka su Klaipėdos Neptūno komanda. Palikdavo, nes jo pataikymas buvo labai prastas. Smagė kamuolį. Spaudimas ir Kreimeris iš po krepšio. Dabar jį įveikė svečiai. Ir pats bandydamas įveikti varžovų kosmetinį spaudimą. Čia rikošetas ir kamuolys suvaikšto tiesiai Petersonui ranka. Visiškai laisvas atakavo snaiperis, dabar jau greita Neptūno ataka. Kaip klysta abi komandos gynyboje. Želionis, galingas dėjimas. 25 minutės, jo potencialas puolime, manau, yra didesnis. Galdikas per Mavro Kepulidžio rankas. Jimmy Bernas įmeta kamuolį Martynui Echodui. Šis pavirkštas labai techniškai išnaudoja situaciją. Čia yra ir Benas Medžianas, ir Jimmy Bernas. Dar kartą skilėta Lietuvos ryto gynyba. Vilniaus Lietuvos ryto gynyba, Rokas Giedraitis, jo dėjimas iš viršaus. Buvo pračios geriausios. Ir čia prasiverdžiasi į potis pro Medžianą, išvengia ir... Perimtas kamuolys, Rokas Giedraitis, dėjimas iš viršaus. Taip klysta pats. Prie tritaškio linijos buvusiems komandos draugams, galų gale suvaikšto puikiai kamuolys. Jimmy Bernas atakuoja iš toli, sudėtingas metimas. Delninkaitis. Galdikas, pražangos jam puolime nėra, čia Edgaras Želionis. Štai greita kontrataka. Na, Džonsonas atrodytų ne pats geriausias sprendimas. Dviese prieš vieną turės vaisukės dienas išgyveno. Čia Želionis. Atsiaip LKL čempionate ir Neptūno komanda, jeigu iškovo šiandien pergalę. Kągi, labai netikėtas rungtynių rezultatas. 99-86 šiandien Klaipėdos Neptūno komanda paneigė visas iš ankstinės nepalankės prognozes ir nugalė Vilniaus Lietuvos ryto komandą.